Sveiki visi, šiame video išpakuosim ir apžvelgsim naują siuntinuką. Čia turėtų būti Bluetooth kolonėlė. Prieš išpakuojant dar noriu paminėti, kad jį siunčiausi iš internetinės parduotuvės Geekbuying. Pas Geekbuying buvo geriausia kaina. Siuntinys keliavo ne iš Kinijos, iš Lenkijos. Ir šis siuntinukas keliavo per DPD siuntų tarnybą. Siuntinį užsisakiau prieš naujuosius metus ir jis atkeliavo kažkur tai per savaitę. Dabar išpakuojam ir pažiūrim. Labai tvarkingai atkeliavo siuntinukas, jokių pakuotės pažeidimų, jokių sulankstimų. Kaip būna kartais siunčiant prekes iš kiniškų parduotuvių. Taip, tai yra, matom, Transmart firmos gaminys, modelis Element Mega. Tai yra šiek tiek jau atnaujintas modelis, kuris turi valdymą balsu. Šiek tiek ankstesni Transmart Mega modeliai neturėjo šios balsų valdymo funkcijos. Taigi tai yra Transmart Element Mega atnaujinta garso kolonėlė. Štai ką matom ant kitos dėžutės pusės. Galite ant pauzės pasispausti, pasižiūrėti. Išpakuojam toliau. Štai pati kolonėlė. Na ir viduje daugiau matom buvo instrukcija. Matom surašyta, kokiamis kalbomis ši instrukcija. Ir dar buvo USB įkrovimo lizdas, tai yra su Type-C jungtim. Senesnis modelis turėjo micro USB įkrovimo lizdą, o štai šis atnaujintas su valdymo balsų funkcija turėjo įkrovimo lizdą per Type-C jungtį. Taip pat dar buvo komplektacijoje AUX laidas. Jį galima pajungti į šią kolonėlę, kitą galą į kažkokį tai įrenginį ir iš to įrenginio eis visas garsas per šią kolonėlę. Apačia ir paviršius yra soft touch. Turi čia matom tokius padukus. Jie yra gumuoti. Matom šių padukų pagalbą. Ši kolonėlė taip lengvai neslidinėja. Pažiūrėkim dėl įdomumo, kiek sveria ši kolonėlė. 644 gramai. Iš kitos pusės matom yra line-in lizdas, į kurį kišasi 3,5 mm audio laidas. Toliau matom yra įjungimas, išjungimas. Ši kolonėlė taip pat turi micro SD kortelės lizdą. Galima tiesiog prisirašyti į tą micro SD kortelę muzikos ir klausytis. Nereikės tada jokio telefono. Na ir tas Type-C lizdas, per kurį ši kolonėlė įkraunama. Įkrovimas per USB lizdą 5 voltais ir iki 2,1 ampero srovė. Pažiūrėkim dar detaliau, ką čia toje instrukcijoje rašo. Surašyti visi pagrindiniai techniniai parametrai. Galit ant pauzės pasispausti, pasiskaityti. Veikia per Bluetooth iki 30 metrų atstumu atviroje erdvėje. Rašo turi, kad 2 po 20 W garsiakalbius. Turi du akumuliatorius po 3300 mAh. Veikia, rašo, iki 15 valandų, bet nerašo prie kokio garsumo lygio. Beje, micro SD kortelė palaiko iki 64 GB talpumo. Dar toks svarbus dalykas, kad ši kolonėlė įsikrauna per 4-5 valandas. Viena tokia iš gerų funkcijų pas šią kolonėlę, kad jin turi NFC susijungimą su kitais įrenginiais. Tas NFC reiškia, kad aš galiu telefoną ar kitą įrenginį, kuris palaiko NFC, tiesiog pridėti prie šios kolonėlės ir, kaip pavyzdys, šis telefonas su šia kolonėlė susiriš per Bluetooth. Nereikės ten eiti į meniu ir surišinėti tarpusavį. Pridėjus, susikabina automatiškai. Dalykas labai geras, tačiau ne pas visus išmaniuosius telefonus jis būna. Dabar pademonstruosiu, kaip tas NFC susijungimas veikia. Tai telefone aktyvuoju NFC funkciją, Bluetooth'o nebūtinai. Pridedu telefoną prie kolonėlės. Ir ką mes matom, automatiškai aktyvavosi Bluetooth'as. Ir matom, muzika pradėjo groti ne per telefoną, o per kolonėlę. Taigi toks tarpusavį telefono ir šios garso kolonėlės surišimas labai paprastas, nereikalauja jokių kažkokių labai žinių, tiesiog vieno mygtukų paspaudimo tarpusavį galima surišti tuos du įrenginius.
Taigi, parašykit komentaruose, ką jūs manot apie šią garso kolonėlę. Ar verta tokia įsigyti, ar geriau kažkokį tai kitokį modelį. Aš kitokių modelių nesuturėjęs, tai sunku man kažką lyginti, bet manau, tai tikrai vykęs pirkinys. Ant šios garso kolonėlės, matom, yra visas sensorinis valdymas, garsumas reguliuojasi lietimo būdu. Na ir turi tą valdymo balsų funkciją. Ta visa valdymo panelė, matom, turi tokį LED apšvietimą. Jis tamsoje labai gražiai atrodo. Ir dėja, jis pastoviai šviečia, jo išjungti negalima. Taigi tamsoje šis apšvietimas išties įspūdingai atrodo. Na taip. Groja. Ir galiu pasakyti tikrai daug to žemo, kaip per kokį muzikinį centrą skambėjimas. Na, išties labai švariai atkuria. Pamėginkim dabar šiek tiek dar daugiau to garso duoti. Na ką galiu pasakyti, kol kas pirmas įspūdis tikrai geras apie šią garso kolonėlę. Ši kolonėlė palaiko TWS funkciją, arba kitaip sakant, True Wireless Stereo. Reiškia, kad turėdamas tokias dvi kolonėlės, aš jas galiu tarpusavį sukabinti ir tiesiog eis tada stereo garsas. Ta pati melodija, ta pati muzika skambės ir per vieną, ir per kitą. Ir tai duos tą stereo efektą. Kaip ši garso kolonėlė skamba, aš jums į kamerą negaliu perduoti, į mikrofoną. Šios kolonėlės garso kokybė nepersiduos taip, kaip klausant gyvai. Beje, ši garso kolonėlė nėra vandeniui atspari, kaip būna. Kitos vandeniui atsparūs modeliai yra kitokie. Taigi tokia garso kolonėlė kažkur tai kelionėje, kažkur išvykoje ar pobūvyje su draugais gamtoje, manau, nepamaišys. Jeigu jos būtų dvi, ką planuoju ir artimiausiu metu padaryti, tai įsigyti antrą, tai bus ir to garso daugiau ir labiau tas erdvinis garsas bus. Dar noriu paminėti, kas liečia garsą, tai iki 50% garsumo ši kolonėlė atkuria švariai ir jeigu didinu dar garsumą, tada šiek tiek pradeda žemo trūkti ir daugiau sukeliami vidutiniai aukšti dažniai. O iki 50% lygio garsas labai švarus. Taip pat dar noriu paminėti, kad šią garso kolonėlę galima naudoti skambučiams, kaip laisvų rankų funkcija, kaip laisvų rankų įrangos funkcija turi. Jin turi kažkur paslėptą mikrofoną. Pamėginsim dabar paskambinti draugui ir pasteirausim, kaip jis mane girdi, kaip tą garso kokybę. Klausau. Sveikas. Sveiki. Ką veikia? A, lieka, guliu, teliką žiūriu. Buvai žvejuot? Buvau išvažiavęs. Supratau. Kaip sekės? Nieką gerą, matai, kad tie orai tokie dabar. Nekokie, nežymiški, tai vat niekas nekimba. Lauki ledo? Tik saulės patekant. Supratau. Tai žiūrėk, aš matai, testuoju dabar laisvų rankų įrangą. Čia įsigijau tokią kolonėlę, žinai. Ir norėjau pasiteirauti, ar gerai mane girdi, ar ta garso kokybė normaliai. Girdžiu, tai viskas ok. Gerai girdis.
Tada ką, palinkėsiu ne iš vyno. Iki. Iki. Taigi matom, tą laisvų rankų įrangos funkcija veikia gerai. Pašnekovas mane gerai girdėjo. Beje, apie šią funkciją, kad šią kolonėlę galima naudoti kaip laisvų rankų įrangą, kažkaip nesimato, kad būtų akcentuota. Instrukcijoje taip pat nesimato, kad tai būtų akcentuota apie šią galimybę. Tačiau jin yra ir tai smagu. Nuorodą į šią garso kolonėlę paliksiu po video aprašyme. Ir dar noriu paminėti, kad yra šiuo metu galiojantis kuponas, kurį suvedus dar būna papildoma nuolaida. Aš tą nuolaidos kupono kodą paliksiu po video aprašyme. Su juo bus šiek tiek pigiau ši kolonėlė. Kiek nuolaidos kuponas laiko galioja, negaliu pasakyti. Dabar dar dėl įdomumo, pažiūrėkim, kiek srovės ima įkrovimo metu ši kolonėlė. Mano USB testeris rodo, kad šiuo metu ima 1.5 amperų srovės arba 7.5 vatų. Dar kaip matom, šią garso kolonėlę galima vienu metu ir įkrauti, ir klausyti muzikos. Tokiu atveju, pajungus kažkur ją nuo powerbanko, jos veikimo laikas tampa dar ilgesnis. Taigi visiems ačiū, kad žiūrėjot. Prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems sėkmės ir iki kito karto. Iki! Siuntiniai. Pirkimo internetu ypatumai. Pasidaryk pats pamokėlis. Elektronika, IT naujienos, naujienos iš gatvės, parodos ir renginiai, naujų žaidimų testavimas, transliacijos gyvai ir dar daug įvairos turinio YouTube kanale News247 LT. Prenumeruokite.